Sveiki sulaukę dar vieno BCM Lietuvos krepšinio lygos savaitgalio. Ir šis savaitgalis yra ypatingas, nes patys matote, Vilniaus rytas Klaipėdos perdavimas čia į kraštą. Pasiekė kamuolys Deividą Gailių, bet metimas netaiklus. Greita ataka, Arnas Butkevičius, duotas kai supražanga. Atakė Gailius, jo perdavimas į Muigalvinui, Galvitas baudos aikštelėje, prašo žingsnių Adomaitis. Prie trijų taškų zonos Gailiui, Gailius netikslus. O labai gerai, įmeta kamuolį Gailiui ir čia jau viskas kaip iš namų. Sekundės lieka, Olisevičius prieš Bičkauskį. Slavinskas iki galo, čia taškai ir pražanga besigitančia. Tas pastaruoju metu nebūna žaidimas. Gražiai ištampyta klaipėdiečių gynyba ir tritaškis, kurį pataiko Arnas Butkevičius. Nušo kamuolį varžovai, greita ataka, Mindaugas Girdžiūnas. Stakelį čia, o Dovis Bičkauskis laisvas ir pataiko savo antrą tritaškį žemėje. Šeimantą Bečinų, čia turi pranašumą Masiulis, pamato Simo Galniką ir šis vos nenutraukė. Išaugo iki 8 po 2 sekundžių atakų. Devininkaitis iš krašto pataiko, Tomas Devininkaitis. Nes daug perdavimų gavęs. Sirvydis iš toli, pataiko. Matydės vidurio pulės. Labai greita ataka, po to jį tampa jau ir pozicinė, bet čia Osvaldo Solisevičius štai taip pabaigė ataką. O, kokia savo laikė kairio pagalba ir pučia. Perdavimas čia, kairio link, prieš kairį buvo atsidūręs Delininkaitis, o kairis atlieka gerą perdavimą Butkevičius. O čia geras perdavimas ir dar kartą bėsto. Nemažai erdvės prie trijų taškų zonos. Sedegerskis iš trijų taškų zonos taiklus metimas. Šiek tiek sudvejojo, ne čia galėjo toliau verštis ir galbūt pats baigti ataką. Bet vis tiek Vilniečiai vėl nuo taškus. Vėl lieka prieš varžovų vidurio polėm, tai yra prieš Viljamsoną. Bičkauskis dar kartą iš toli, dar kartą metimas taiklus. Kėlė balta vėliava, pralaimėjo 38 taškais. Žemičius kabina kamuolį čia ir Kameronas Besto įverčia jaus galimybių atsigvėžti ir su Holovei. Giedraitis iki galo, du taškai. Čia tėvo stilių. Manau, kad gali žaisti vienas prieš vieną. Oi, kabinamas kamuolys ir jo gėla. Dekanalą, jūs Vaikevičius pakalbins. Ryto komando žaidėjai ir treneriai. Vienasis ryto gynėjas, nežaidė pataikė ir baigėsi mačas. Galutinis rezultatas 92-69. Užtikrinta ryto pergalė. Dar vienas labai prastos Neptūno rungtynės.